Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Persona grata. Sveiki, čia Žinių radijos eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Ko trūksta iki pilnos laimės lietuviui? Iš tikrųjų, šiandien tokia darbinė tema, bet jinai ne tik tai apie laimės paieškas, bet apskritai mes kaip visą laiką čiagi Persona Gratoje stengiamės pažinti žmogus, stengiamės pasikviesti pačius tokius įdomiausius Lietuvos žmonės, pasikalbėti su jais ne tik tai apie tiesioginius jų dalykus, kuriuos jie kuruoja, ten, sakykim, jų profesijas, siurtis, bet ir apskritai apie tai, kokie žmonės, ko mes dar apie juos nežinom ir visą kitą jų pusę, nes dažniausiai juos matome kalbant oficialiai, laidose, dėstant tam tikrą poziciją susijusią su jų profesiniais dalykais, o kartais nežinome, kad jie ir kitų spalvingų pusių turi savo gyvenimą. Boguslavas Gruževskis, Vilniaus universiteto socialinės politikos katedros profesorius, šiandien pas mus laidoje. Sveiki, Boguslavai. Taip, ačiū labai. Raigardai, tokį gražų, reiškia, įžangos žodį, aš tik noriu pasakyti, jeigu kalbate apie įdomiausią žmogų, tai gal tikrai čia ne apie mane. Nu, bet jeigu jums taip atrodo, tai okay. Esu jūsų šiandien vergas ir ką sakysit, tai maždaug darysit. Kuklus dar be to, kuklus. Boguslavą mes tikrai visi gerai pažįstam Lietuvoje, daug profesorius kalba apie temas, kurios susijusios su darbo rinka, su algumis, su socialiniais dalykus. Mes šiandien irgi apie laimę, tam tikrą kampą, kurio mes dar nenagrinėjom, pasišnekėsime. Ir Boguslavas tikrai turi labai daug įdomių įžvalgų, netgi apie tai, kad reikėtų, padarom anonsą, poligamiją reikėtų spręsti poligamijos klausimo Lietuvoje, ar ne? Na, susimastyti. Susimastyti. Mat, jūs katalikas esate. Taip, katalikas. Ir jums liežuvis nenudžiūsta. No, katalikas mokslininkas, tai reikia galvot. Katalikas, va čia irgi. Todėl tas neprieštarauja Senojo testamento turiniui, tai ta, absoliučiai neprieštarauja. Apie poligamiją, poligamijos savoką neprieštarauja Senojo testamento. Ne. Tikrai? Taip. Keista. Apie tai galėsim pasišnekėti. Gerai, pabandysim. Irgi. Pabandysim. Jau įdomu darosi. Kaip šiaip gyvenote, Boguslavai, vasarą? Iš tikrųjų, na, įdomu, pandemija, visą kitą jums gyventi trukdė? Nu, matot, jie, gal tikrai galima sakyti, kad mokslininkai priklauso tai grupė žmonių, kurie gal mažiausiai nukentėjo. Aišku, skirtingi mokslininkai, šiek tiek gal sunkiau daryti tyrimus, aš kalbu apie socialinius mokslus, kadangi interviu sunkiau buvo padaryti, vis dėlto šiek tiek nutrūko tie tiesioginiai santykiai, bet formaliai tai aišku, mokslininkai, aš kalbu pirmiausia apie socialinius mokslus, tai per daug nenukentėjo, mes, jeigu konkrečiai mūsų, tai kalbant apie universitetą ar kalbant apie Lietuvos socialinių mokslo centrą, tai mes tikrai nesunkiai perėjom į nuotolinį darbą, didelė dalis žmonių ir taip jau dirbo nuotoliniu būdu faktiškai, tai mūsų tas darbo laukas buvo nesunkiai prieinamas. Ir bet jūs apie darbą, o apie gyvenimą? Ne, neplaukit, jūs klausėt, kaip jums sekasi, reiškia, tai pirmiausia. Ne, o gyvenimą, tai irgi tas laikotarpis, matot, aš gyvenu šiek tiek už miesto, tai man ta įtampa, reiškia, uždaros erdvės per daug netrukdė. Bet turiu į kalnus nevažiavot. Jūs alpinistas, aš sužinojau neseniai visai, kad jūs esate profesionalus alpinistas. Galima sakyti pradžioj, bet tai buvo jaunystė. Dabar jau aš daugiau taip kaip mėgėjiškai tik tai vaikštau, kadangi kažkokių ypatingai kategorinių kalnų jau nedarau. Bo alpinizmo tai yra, reikia rinkti skirtingas kategorijas. Dabar, aišku, pasikeitė šiek tiek jau tą tvarką, bet aš dar buvau pradėjęs visą tą savo, kaip alpinistų, sakyčiau, karjerą tarybiniais metais, tai ten buvo pakankama tvarka ir, reiškia, eino ženkliuko, darai tokį pirmą ženkliuką, kur tokia, reiškia, pagrindai, alpinizmo pagrindai, bet sistema buvo labai griežta, buvo sveikatos tikrinimas, mes buvom registruoti sporto dispanseryje, tai buvo papildomi tyrimai, atitinkamai reikėjo važiuoti į stovyklas, vaikščioti į kalnus, kiekvienas kalnas turėjo savo kategoriją ir kad kalnų kategorijų, reiškia, kombinacija sudarydavo galimybę tau pasiekti aukštesnį, reiškia, lygį. Ir taip startuodavom nuo ženkliuko,
po to trečias atskris, tai buvo trečią atskrį darėm kartu su Vladu Vitkausku Kaukaze, nu, po to antras, pirmas ir iki sporto meistrų. Nu, sporto meistras, tai aišku, jau aukščiausios viršūnės, nu, faktiškai Tarybų sąjungų užtekdavo tų, reiškia, 7000 pamyrė ir tokiu būdu. Tai kiek užlipę esate aukščiausiai? Aukščiausiai 6000. Tai buvo Čemtarga ir mūsų Čirlionio viršūnė. Nu, ir čia Europoje jau šitą Elbrusas, Montblanas, tai tokias, va, taip aišku. Bet vis tiek svajonė buvo Everestą užkopti, ar ne? Ne, nebuvo. Keista. Matot, aš labai greit persijungiau nuo to sportinio alpinizmo. Nu, aš gal ir atėjau ne dėl sportinio, o daugiau dėl nuotykių. Kalnai kaip nuotykis, kalnai kaip kažkokia tokia. Nu, koks ten nuotykis? Koks ten nuotykis? O ką jūs, ilgai. Ja, ja, tai čia yra grožis, suprantate, nugalėti save. Pavyzdžiui, man labai padėjo kalnai, man labai padėjo tapti žmogumi, galvot padėjo faktiškai gal patekti jūsų šitą laidą. Kodėl tapti žmogumi? O kadangi, nu, iš prigimties aš svarstyklė, taip, svarstyklėms yra būdinga tinginystė, reiškia puikybė, tai vat yra tokie du brožai, kurie labai apriboja valios ugdymą. Pirmą kartą matau mokslininką, kuris horoskopais tiki. Aš nežinau, čia nėra horoskopo, aš tikiu ar netikiu, aš tik sakau prigimti savo, nu jeigu nai taip sutampa su horoskopu, tai sorry, tai čia jau gal jūsų problema. Bet aš noriu sakyti, kad tokiu būdu vat, pastebėjęs, kad toks esu, aš tada dar nepastebėjau, aš to nežinau, jau dabar taip galiu kalbėti, bet anksčiau aš tik mačiau, kad paprasčiausiai linkęs esu vat, patingėti kažko ir valios trūkumas buvo pakankamai ryškus brožas, nors aišku norėjusi pasirodyti. Suprantate, prieštarauja puikybė, taip, ir noras pasirodyti prieštarauja valios trūkumui. Tai va, ir tokiu būdu padeda šitam kariuomenei. Bet tai kalnai buvo kalnai, ta, kur supratot, kad va čia tai jau aš jau valia, tai jau paugdysiu ir... Aš to nesupratau. Aš dabar tą suprantu. Tos kalnus? Nu. Paprasčiausiai ten būdamas, kaip tik buvo labai daug, nu, sakykim, savanoriškos prievartos. Kadangi yra pakankamai sunku, taip, reikia keltis ten ketvirtą ryto, sniegas, viskas apšalia, batus, kad užsidėti, reikia jos šildyti, reiškia puodę kažkokiam, suprantat, kadangi ten nebuvo geros įrangos. Na ir tokiu būdu va, ta kova su savimi, bet jinai tokia, suprantat, jinai yra ne žlugdanti. Pavyzdžiui, kitą mokyklą dažniausiai vat, ir mūsų šeimose tada sakydavo, nu, kad į kariuomenę reikia, taip, į kariuomenę siūskit, į kariuomenę išmokys. Vat kariuomenė iškainai žlugdanti discipliną. Ten tarp žeminamas žmogus, ten įvariai. Kalnose tokio nėra. Ir aš tarnavau, kur gal truputėlį kitaip atrodė. Pasisikė, taip. Nu, galbūt, aš nenoriu čia polemizuoti. Ne, tai tik tai tiek, kad iš tikrųjų, tas klausimas dėl, aš čia truputėlį ironizuoju, sakydamas, kad kalnai, nuobodu, ten daug sakys, nu, kvailys nieko nesupranta, reiškia, bet aš puikiausiai suprantu, tik tai, na, bandau vat, suprasti jūsų, kaip atsiranda kalnai jūsų gyvenime, kada jūs jais ir kodėl, nes, nu, patsgi sakot, reiškia, kiek kalnose tu gali, jeigu labai aukštai kopi, ar ne, 200 metrų gal per dieną nuėti, ar kiek daugiau turbūt nelabai užlipsi. Sąlygos, šaltis, visa kita, malonumą, nu, kaip sako, dažniausiai geriausiai suderinti malonumą su, reiškia, sveikumu arba su naudingumu. Tai čia yra, nu, toksai, galbūt vat, tas armijos palyginimas, nežinau, kiek jisai čia tinka šitoje vietoje, bet iš principo tu valia gali ugdyti visą kitą, bet žavesys, peizažas, grožis, kalnų, visą tai išlieka. Bet kiek tame yra to malonumo, tiesą sakant, turbūt nėra. Malonumo yra, mielas kolega, vat jūs pajausit, arba jeigu sportininkai mus klauso, tai yra nugalėjime. Supratat, nugalėjimas. O jūs tikit, kad galima kalnus nugalėti? Ne, save. Save? Save. Prieš kalnus tik galima nusilenkti. Ir ko žymia nusilenksi, to aukščiau įkopsi. Tokia yra taisyklė. Ten kitaip negali būti. Tad jeigu tas faktiškai visas džiaugsmas ir visas tą, ką padarė, kas man padėjo, tai vat, paprasčiausiai pirmą tai suvokti tą nusilenkimo vertę. O antra, vat, tas peržengimas per save. Kaip, pavyzdžiui, tau ant puslės trečią kartą, toj pačioj vietoj, suprantate? O tu vis tiek užsidedi, eini, kažką sprendi, reikia laikyti, viskas dega, viskas, reiškia, bėga, lupas. Ir neturėjom gero kremo, neturėjom nieko tokio, suprantate? Bet prisitaikindavom ir laimingi grįždavom namo ir vėl, reiškia, svajodom, kada gi vėl atostogos, kada galima išvažiuoti. Tai, žodžiu, sakau, čia taip gal prie mikrofono apie tokius dalykus net nesinori kalbėti, kadangi čia žodžiai sunku perduoti. Šitą gal galima aprašyti, galima pajausti, bet aišku, gal reikia pabandyti ir
perpasakot žodžiais. Bet aišku, sakau, čia yra vat, kita problema gera dabar kilo man mūsų diskusijoje. Žiūrėkite, vat, tai yra to, ko trūksa dabartiniai visuomeniai. Ir vat, aš pajaučiau ką, kad kaip išgeneruoti tą drausmę, suprantat, kad nepataikaut savo silpnybėms, o siekti kažkokio nesuvokto, suprantat, tobulumo. Tai vat problema. Žymiai paprasčiau yra pateisinti savo silpnybės. Ką mes dabar ir darom? Vat vakarų kultūra, tai faktiškai nuo kažkoks 80 metų, 20 amžiaus, mes absoliučiai atsisakėm kažkokio to neapčiopiamo tobulumo. Ir mes viską, ką darom, tai mes įteisinam savo silpnybės. Faktiškai žlugdom savo ateitį. Nu, čia išvada jūsų tokia yra, bet ateitis gali sudėlioti viską į savo vietas. Kalbos nėra, bet silpnybės galima paversti stiprybėm, jos pačios kartais pasiverčia, tiesą sakant, mes gal kartais būdami perfekcionistais per dideliais, na, ypatingai aš žiūriu dabar jaunąją kartą, kuri atsipūtusi gana viską lengvai daro. Pavyzdžiui, aš esu melomanas, man patinka muzika klausytis, aš žiūriu kaip senosios grupės, sakykim, nu, turbūt ir jūs galbūt muziką kokią mėgstat vieną kitą, tikiu, kad pagal jūsų struktūrą turėtumėt būti irgi melomaniško požiūrio žmogus. Kiek, reiškia, žmonės kurdami muziką įdėdavo natų, teksto, poezijų, žodžių ir visą kitą apdirbinėdavo, reiškia, sakykime, pačią dainą, kiek visko būdo. Ir kaip dabar tas daro, reiškia, atsėdavo kažką, padainavo, belė kokius žodžius, ten gali būti vienas sakinys visą dainą, ten medžiai melagiai ir tiek žinių daugiau nieko nereikia. Tai supranti, kad nu, ir tas eina, ir tas visai tinka, žodžiu, kiek gamindavo kokios, tai nežinau, automobilius, kurios pagamindavo 30 metų, dabar pagamina kompiuterius, automobilius, metam, dviem, trim ir gerai, reiškia, vartojimas tas vyksta, niekas nesuka smegenų dėl to, kad na, visiems taip patogu gyvent, vieniems pusiau gaminti, kitiems pusiau, reiškia, vartoti ir dėl to niekas nesuka smegenų, tiesą sakant, bet už tai visi gal nežinau, sveikesnė psichika gyvena, nes, na... Ar sveikesnė? Kad jinai labiau yra ligota. Gali būti. Žymiai daugiau yra... Gal mes tyrimų nedarėm prieš tai. Gal nestebėjom, bet dabar, kai turim statistikas, tai matom, kad faktiškai psichinė sveikata ir įvariausių vaistų naudojimas labai auga tokiu būdu nerimas. Dėl to, kad lengvai išrašo jos paprasčiausiai. Nu, nesvarbu, bet pats faktas, kad reiškia yra poreikis. Arba pažiūrėkit, šitas fenomenas reiškia ketvirčio amžiaus krizės fenomenas. Nu, ir kur čia galvoj gali tilpti, kad vaikas, nu, dar ne vaikas, negražu gal sakyti, jaunas žmogus, 25-29 metai sėkmingas jaunas žmogus išgyvena egzistencinę krizę. Turi depresiją. Įsivaizduojate, iki kur nuėjom? 16 metų jau vaikams tėvai dovanoja plastikos operacijas. Taip, vat, milas kolegų, čia einam tą kryptimą, nuo ko pradėjom. Kad nėra poreikio tobulinti savo netobulumą. O paprasčiausiai jį įteisinti ir patenkinti. Vat čia yra pasiekmė. Ir paprasčiausiai nėra problemos, aš pritariu, ką jūs sakote. Ir profesiniam lygi nedaug kas pasiekta, greičiausiai būna dėl to, kad nu, nereikia nieko labai siekti giliai, o tada pradedi jausti krizę, kad 25 metų neturi nei nieko rimto, nei rimtų įgūdžių. Bet problemas turi ir tie, kurie pasiekia. Pavyzdžiui, tas quarter life crisis, tai buvo užfiksuota kaip tik sėkmingų jaunų žmonių bazėje. Tai yra žmonės, kurie turėjo aukštą išsilavinimą, turėjo pajamas aukštesnis negu šalies ar regiono vidurkis ir turėjo atitinkamą darbą ir pareigas. Suprantate? Ir jie nemato, reiškia, perspektyvos, kadangi tai, ką turėjo, nesunkiai gavo. Ar savo pastangų dėka, ar tėvų, ar aplinkos, nesvarbu. Bet neturi, reiškia, tos širdies, kurie formuojasi per valios ugdymą, per savo, reiškia, kampų, per savo, reiškia, va, tų išsikišimų įvariausių, kurie iš prigimties tau yra duoti apribojimą. Ir tada, nu, yra tokia tvarka, mielas kolega, aš manau, kad tai yra, absoliuti tvarka yra. Ir grožis ir gyvenimo, vat kalbant apie laimę, kurią jūs... vis geriau ir geriau, o esame nelaimingesni ir nelaimingesni, taip reikia. Taip, ir faktiškai beveik perspektyvos daugumai neturim laimingo gyvenimo link. Bet jeigu mes įteisinam savo silpnybės, tai silpnybės paprasčiausiai mūsų sužlugdys. Trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim, Boguslavas Gruževskis šiandien pas mus. Persona grata.
Tęsime persona grata. Boguslavas Gruževskis, Vilniaus universiteto socialinės politikos katedros profesorius, žmogus, kuris apie socialinę politiką ir turbūt tuos dalykus, kurie susijęs su socialinė politika, o šiaip beveik viskas yra susijęs su socialinė politika, išmano daugiau negu bet kas kitas Lietuvoje. Ir mes taip kažkaip filosofuodami nuo kalnų nusileidome į paprastus dalykus, į valios ugdymą, į savo įgūdžių ugdymą ir atėjome iki tos tikrai laimės mažėja kažkaip tai toj Lietuvoje. Ir jūsų akimis žiūrint, taigi viską turim, tiesą sakant, darbus turim. Jeigu neturim, vadinasi, nenorim dirbti dažniausiai, nes paprastai, jeigu žmogus nori dirbti Europoje, man tai patrodo, aš nežinau, darbą visą laiką ras. Tai yra arba nenori dirbti, nes alga netenkina, arba dar kas nors prasideda. Tai reiškia, nei vieno nesu matęs, nu, kaip kur nors, nežinau, kaip Afrikoje, gal mirštančio ar Indijoje, reiškia, iš bado, sakykime, Lietuvoje. Netgi tokių jau labai, sakykime, skurstančių, kaip kur nors Los Andželė, kur ten yra eilės palapinių ir ten pilna gyvenančių gatvės, irgi tokių čia nėra, vienas kitas, ir tai savo noru dažniausiai. Net ir tokie išreklamuoti žmonės be pastovios gyvenamosios vietos, paaiškėja, kad jie net ir nenori jos turėti, kai jiems siūlo. Kaip ir visko yra, maisto bankai veikia, pensijų sistema darbuojasi, kažkas, mes vis kalbam apie gerovės valstybę, tarp kitko jūs straipsnių čia dabar parašėt keletą apie tai, ir vat gerovės valstybė vis ieško, ką prezidentas čia, ar iš tikrųjų savo, ką gerovės valstybė yra pasenusi? Nu, žiūrėkit, čia jūs labai užkabinat daug dalykų į vieną maišą. Tai dabar, gerai, gal, nu, nuo galo pradėkim. Kalbant apie gerovės valstybės tą kategoriją, tai aišku, tai kaip mes ją naudojam ir suvokiam Lietuvai, tai aišku, ir labai pasenusi. Mes suvokiam gerovę kaip tam tikrą pajamų lygį, tam tikrą vartojimo lygį. Tai, nu, realiai baigėsi kažkur 20 amžiaus, nu, sakykime, 80-ais, 90-ais metais, sakykime, 90-ais. Tada tikrai viskas buvo orientuota į vartojimo užtikrinimą, tas vartojimas augo, atitinkamai buvo iškeltas įsipareigojimas toks, valstybės įsipareigojimas, pirmiausia, Europos Sąjungoje, kad valstybė garantuoja už tam tikrą vartojimo lygį. Tokiu būdu į tą kategoriją įeidavo, pavyzdžiui, aukštesnė pensija, taip, aukštesnė išmoka, kažkokia socialinė kompensacija, komunalinių paslaugų, vienu žodžiu, viskas per vartojimą. Bet tai yra praeitis, tai 20 amžiaus pabaiga. Dabar, jeigu kalbam, ką mes turėtume daryti, ką akcentuoja Europos Sąjungos, reiškia gerovės valstybės suvokimas, tai yra aktyvizavimas. Aktyvizavimas. Ir aišku, kad turi būti pakankamos pajamos pensininkui arba neįgaliam asmeniui, taip negalim čia dirbti. Bet jis, reiškia, vien per tas pajamas gali neišspręsti savo problemų. Jeigu vyresnis amžius išgyvena vienišumo problemą, taip, tai papildomas 100 eurų prie pensijos nelabai padės jam tą spręsti. Jeigu žmogus negali naudotis informacinėm... kiekvieną dieną į kokį nors masažą, nu, ten, reiškia... Gerai, masažas, nu, kaip jūs masažuosius? Nebus vienišas, jį masažuos kažkas. Jie, bet reikia jam pasiekti tą masažą, reikia įkalbėti, jeigu jis niekad gyvenimą to nedarė. Reikia klauso, kokias pajamos, nu? Ne. Tarp pajamų ir žmogaus poreikio ar pasitenkinimo yra paslauga. Ir tai numato, reiškia, aktyvinimo, reiškia, aktyvos įtraukties modelis. Tokiu būdu dabartinis, kuris įgyvendinamas šiandien faktiškai nuo 21 amžiaus pradžios, Europos Sąjungoje, tai yra tas aktyvios įtraukties gerovės modelis. Aktyvios įtraukties. Ir sakau, kad pensija turi būti aukštesnė, tai čia apie tai net nekalbama 21 amžiuje. Nai būtinai turi būti, kadangi mes kažkada jau turėjom tą viską užtikrinti. Nu, Lietuvoje mes vėliau visą tą pradėjom daryti. Bet šiandien, jeigu mes norim padėti vyresnio amžiaus žmonėms, pavyzdžiui, tame tarpe pensininkams, tai aišku, žiūrėkim, kad didėtų jų kompiuterinis raštingumas. Taip? Ir ne tai, kad būtų mokymo programos, o reikia užtikrinti, kad kompiuteris patektų į tą šeimą. Atitinkamai patektų servisas to kompiuterio. Taip? Čia rimtas darbas, bet pirmiausia yra išlaidos, bet ne tik. Išlaidos, tada paslaugos vienam pakete. Atitinkamai galimybė dirbti, realizuoti savo potencialą. Bet, Boguslavai, ar valstybė, jūsų akimi žiūrint, gali sugalvoti už žmogų iš tikrųjų kokių paslaugų, ko jam reikia. Nu, vat jūs sakot, kompiuterinis reštingumas. Aš pažįstu krūvą vyresnio amžiaus žmonių, kuriems yra nusispjauta ant kompiuterio. Labai gerai. Jam paprasčiausiai jis neateis. Jam nereikia šito. Bet reikia pažiūrėti, ar tikrai jis tam žmogui reikia nedidelės vilos Graikijos, reiškia, kur nors vienoje iš salų.
Aha. Nu, sakau, reikia žinot. Reikia žinot. Tokiu būdu reikia labai aiškiai žinot tų žmonių poreikius, kuriems padedam. Dėl, pavyzdžiui, labai jokingai atrodo dabar, dabartinės vyriausybės kaip tik noras didinti, pavyzdžiui, pensijas, ne, pagal linijotį, kur mažos pensijas paties didinsi. Nu, va. Tai visiškai beryšio sprendimas. Labai brangiai kainos mūsų biudžetui. Ir pažeidžia visus principus, nuo socialinio teisingumo iki ekonominio racionalumo. O jūs manot, ar kaip? Nu, palaukit, tai pirmiausia reikia žiūrėti, va tai kaip jūs sakot. Jeigu jam reikia salos, taip, Greikijoje, arba ten nedėliu, reiškia, namuko tokioj saloj, nu tai tas šimtas nieko nepadės, kam tada įmokėti? Kokį nesąmonį, prantat, išmesim. Vietoj to, kad primokėt kitam 200, kuris nori šiltnamį pastatyti, taip, ir plus kažkokį versliuką savo daryti, tai tam geriau sumokėkim 300. O šitiems, kurie reikia salų, paprasčiausiai nesumokėkim, kadangi turbūt neblogai gyvena. Ir mes daugiau laimėsim. Bet tai pirmas klausimas, tai yra jų poreikiai. Antras klausimas, kodėl jis neturi pakankamą stažą ir turi žemą, reiškia, mažą pensiją. Taip? Ar jis pastoviai dirbo ir turėjo pajamų kitom priemonėm, formom, ane, vokeliuose panašiai. Taip? Ar jis tikrai nedirbo, augino vaikus. Gal turi 5-7 vaikus iš auginis, todėl neturi stažo. Žiūrėkim, mes turim pakankamai neblogą sistemą socialinės paramos. Tokiu būdu jokių būdų nepagal linijoti. Ir visai trečiai, jeigu norim tikrai kalbėti apie gerovį vyresnio amžiaus žmonių, tai pažiūrėkim, kokiom sąlygom dabar gyvena. Tikrai yra, reiškia, tūkstančiai žmonių, vienišų, kurie turi mažą kambarių karbdų, neturi vaikų, taip, yra palikti, neturi vyrų, neturi artimų žmonių ir tikrai išgyvena ir vienišumą ir visas kitas problemas, plus sveikatos problemas turi. Yra žmonės, kurie gyvena puikio aplinkoj. Geras dvi aukštų namas, aplink vaikai, anukai, taip, ir ta pati žema pensija vieno ir kito. Tai kuriam reikia padėti? Visiems pagal linijotę, tai ir nusikaltimas. Gerai, Boguslavas Gruževskis šiandien mūsų laidoje. Padarom trumpą pertrauką orai, o po jų mes pratęsime. Persona grata. Bet mes dabar apie laimę pradėjom šnekėtis, gal kažkas nepastebėjo, kad kalba apie tai, kaip žmogus gyvena ir kaip jis jaučiasi mūsų valstybėje, tai irgi yra apie laimę. Ir jūs dabar staiga pareiškite, kad pensijų didinimas, o čia didinimo planas yra keliai šimtais eurų padidinti iki 24 metų, man atrodo, yra tas standartinis, nieko čia naujo, visos vyriausybės kažkiek didina, kai kas sako, kad dabar nelabai tas ambicingas planas yra. Sakote, kad iš vis tai yra pabaigė žodžiu nusikalti. Kalstamas. Ir reikia nereikia žmonės visus vienodai finansuoti, o reikia įsiklausyti į jų poreikius, tam tikrą prasme, jų lūkesčius. Jūs, aišku, laidos formatas turbūt per trumpas, kad ramiai atsakyti, aš jaučiu vis tiek nebūsiu gal teisingai išgirsti, bet noriu trumpai vis dėlto atskirti esmę ir ją įvardinti. Pirmiausia, absoliučiai palaikau pensijų didinimą. Čia nėra net kalbos. Eina kalba apie tai, kaip didinti mažiausias pensijas. Tai yra kiti dalykai. Tai aišku, pirmas turi būti indeksavimas, kaip numatytas, turi būti vykdomas ir panašiai. Mes su jomis kalbėjom apie mažiausio, taip kaip numatyta. Tai aš sakau jums, kad tai turi būti daroma diferencijotai. Taip, diferencijotai. Jokių būdų negali būti šitam padidinimui naudojamas būt sodros pensijų fondas. Jis netam yra skirtas. Čia yra žmonės, kurie neturi, arba jeigu jie turi pakankamą stažą draudiminį, nu tai formaliai gali būti ir iš fondo pinigų, ir rezervo pinigų įmai, bet principu turėtų būti ne, reiškia, fondo rezervo pinigai, o valstybės biudžeto pinigai. Kadangi čia sprendžiamas kitas klausimas. Pensija yra draudiminis įvykis, suprantate? Turėjot įmokas, turėjot stažą, gaunat išmoką. Neturi būti jokių čia politinių sprendimų pirštais, reiškia, eiti, lysti į svetimą sistemą. Tai yra draudiminė sistema, nai labai turi aiškius principus. Jūs dabar čia norite kelti tą mažiausią pensiją dėl skurdo, taip, dėl gyvenimo lygio. Aš labai pritariu šitam. Aš garsiai pasakau, kad palaikau visas priemonės, kurios numatytos pensininkų mažų pensijų didinimui. Aš tik sakau, kad jas reikia daryti tvarkingai, ne pagal linijotę. Suprantate, yra 21 amžius. Mes jau greitai vaikščiusim Marse. Todėl sistemos mūsų turi būti pakankamai protingos, diferencijotos ir atsakingos. Taip?
Ir todėl aš pasakiau, kad jeigu jūs norite didinti mažas pensijas, tai darykit šitą ko dosniau. Duokit žmonėms ko daugiau. Tačiau skirtingai diferencijuokit, kadangi pensininkai, kurie turi mažas pensijas, iš tikrųjų yra labai skirtingi. Tai ką mes norim padaryti? Mes norim kažkokie principai gyvendyti dėl paukštelių, ar norim realiai padėti Lietuvos žmonėms, vyresnio amžiaus, kurių mažos pensijos. O iš tikrųjų, va, diferencijuoti, man atrodo, kad retą pensininką surasit, kuris sakys, aš nenusipelniau pensijos, aš visą gyvenimą kažkur čia praleidau. Kolega, čia nieks nieko neturi klausti, turi veikti sistemos. Taip, sistemos. Mes turim labai gerą, net pavyzdžiui, man teko pristatinėti Europos Sąjungoj, kaip best practice, kaip gerąją praktiką, ir atvažiavo pas mus mokytis. Taip? Buvo ir tame tarpe ir Olandai buvo, buvo Maltos, nu, žodžiu, buvo nemažai žmonių. Ir labai aukštai įvertino tai, ką mes padarėm, tobulinti savo socialinės paramos sistemą. Tai yra, jeigu jūs ateinat paramos finansinės, mes aiškiai patikrinam jūsų pajamas, taip, ir jūsų gyvenimo sąlygas. Tai ir turim daryti. Tokiu būdu puikiai ateina žmonės, jie rašo prašymą ir mes ateinam su visa savo sistema, tam dirba žmonės, tam ir papildomai etatai. Ir taip turėtų būti ir daroma, jeigu nori mažinti, didinti mažiausias tas pensijas. Kadangi priežastys tų mažesnių pensijų yra labai skirtingos. Yra sąžiningos, kur žmogus, pavyzdžiui, kalbėjom su jumis, taip, turėjo daugia vaikų, ūkdė, ar turėjo negalę, kitų problemų turėjo, negalėjo dirbti. Ir kitas, kuris tinginiavo, dar blogiau, jeigu turėjo pajamas, bet nemokėjo įmokų. Sodroj. Mm. Tai tikrai reiškia, dabar jie visi turi mažas pensijas. Bet jeigu žmogus visą gyvenimą, čia klausimas iš kitos jų operos, bet apie tą patį. Jeigu žmogus visą gyvenimą nieko nedarė, nedirbo, nemokėjo sodros, nieko nesirūpino, nu, paprastai tariant, parazitavo. Nu. Ar valstybė turi leisti jam sulaukus pensinio amžiaus numirti? Iš bado. Ne, tai mes ir neleisim jam numirti. Mes jį maitinsim, prižiūrėsim. Nu, ką padarysi, bet tokia yra mūsų gerovės valstybė, tokia yra Europos vertybė, kad kiekvienas žmogus, nepriklausomai kaip jis elgiasi, turi užtikrintas minimalias gyvenimo sąlygas. Mes jam užtikrinsim. Tai bet tas užtikrinimas, o čia vėlgi klausimas, o kas yra ta minimalios gyvenimo sąlygos, kriaukšlė, duonos ir vanduo, kiek jų yra? Nu, tai čia santykinis dalykas. Čia kiekviena valstybė pagal savo biudžeto galimybės ir formuoja. Europos Sąjungos stengiasi, kad tas standartas būtų taip vadinamas orus. Ir ten nustato tam tikrą standartą, vartojimo standartą, kurį norėtų, kad būtų užtikrimas. Dažnai jis yra procentinis santykis, taip, tai yra ten, pavyzdžiui, 60% nuo vidutinių pajamų arba nuo vidutinių vartojimų toje šalyje. Vienu žodžiu, tai viskas yra pakankamai konkrečiai įverdinta. Ir jeigu jis dirbdamas galėjo gauti pajamas, kurios nebuvo jam rūpestis, sakykime, jis oficialiai gaudavo kažkokią minimalią algą, o ten paskui vokeliais prisidurdavo, tas pensijoje nesimato, o pensijoje jau to padaryti nebegali. Ir dabar kas gaunasi? Nu, kiek yra pas mus minimali pensija? Turbūt apie 200, gal taip, kažkai 60 eurų, ten šiek tiek daugiau gal. Tai ar čia iš esmės oriai galima išvairuoti, gyvenant, sakykime, vienam su 200? Aš jums ir sakau, paimkit ir pažiūrėkite. Ko trūksta, kad jis gyventų oriai. Aš turiu tas 260, taip, turiu dvi aukštų namą, kartu su manim gyvena dukra su anukais, aš turiu mašiną, mes puikiai gyvenam, aš gaunu 260 minimalią pensiją, suprantate. Ir gyvena kita, gyvena mokytoja kažkokia taip, kuri turi vieno kambariuko namą, ketvirtam aukštę be lifto, ne? Turi skaudančias kojas, turi irgi tą minimalią pensiją, neturi vaikų arba vaikai išvažiavo ir pamiršo, ir neplanko, ir nepadeda finansiškai, tai kam reikėtų labiau padėti? O kaip tokius vat, įvertinti reikėtų? Kaip aš jums sakau, yra socialinės paramos sistema, kur absoliučiai kryptingai viskas atidirbta. Jeigu jūs kreiptis dėl mažos pensijos, mes įvertinam jūsų pajamas, įvertinam jūsų gyvenimo sąlygas, surašėm tinkamus aktus ir puikiai atitinkamai priimam sprendimą. Taip sakant, žmogus turi tą jūsų mokytoją paminėti, ar kas tenai... Na, mokytoją, sakykime. Tai jie geriau būtų sumokėti 250. Bet neturėtų kreiptis į valstybę. Absoliučiai. Aš nepatenkintas su taip, prašymu. Taip, pranešam, kad yra dabar prasideda, reiškia, politika nauja, didina mažiausias pensijas. Taip, ir prašom, turim pažiūrėti. Nu, aš nepatenkinto, tada valstybė sakytų, kiek tu nori? Ne, nepalaukit, ne tai, kad nu nori, valstybės nekliaus. Bus sprendimas priimtas pagal tam tikrą standartą. Padidins jai 200 eurų. 200, 300, ar bus... Ne, mažai, knygom neužtenka.
Ne, nu, taip negali sakyti. Nu, tai čia, žmogui išlaikė mažai. Ne, čia balagano niekad nebus. Žmogus taip, tau čia jeigu kalbant, ko trūksta labiausiai žmonėms, dėl laimės tai faktiškai dažniausiai labiausiai trūksta proto. O. Taip, ne pinigų. Turbūt šitą žinote, ne? Čia priešingai negu su pinigai. Man atrodo, kad laimingiausi žmonės yra bepročiai, tiesą sakant. Nu taip, tam reikas, bet laimės kontekste tai yra viena sąlyga. Jūs gerai, kad... Grybojedovo žinote, ar ne? Gorė atuma. Taip, tiesą sakant. Tai dar dėl proto dažniausiai vargo būna, tai todėl... Nu. Ne, vienu žiūrėjau, čia nėra problemas, absoliučiai nėra problemas ir bet kurioj savivaldybei socialinės paramos skiriaus žmonės puikiai galėtų šitą valdyti, aišku, reikalingi pinigai, kad jie galėtų papildomą tą potencialą žmonių nu, priimti, dirbti su jais, aišku, šitiek pandemija apsunkina, kadangi kontaktai, viską reikia užeiti, patikrinti, bet tokia sistema būtų maksimaliai sąžininga. O jinai veikia ta sistema Europoje, kur nors, ta prasme, čia daugiau tokių skurdesnių šalių problema. Ten paprasčiausia tos pajamos yra aukštesnės iš karto ir nesusidari su tokiu mizeriu kaip 260 eurų per mėnesį. Ten faktiškai viskas sukasi apie 1000 eurų, kai minimalus gyvenimo lygis yra 6-800. Tokiu būdu vis dar yra virš tos minimalios normos ir realiai tokių problemų nėra. Bet faktiškai, jeigu paimsim, pavyzdžiui, tą pačią Vokietiją arba net ir Švediją, ten viskas labai aiškiai fiksuojama ir dosniai mokama, bet aišku, už konkretų elgesį ir už konkrečią būseną. Ir maksimaliai kovojama, reiškia, su piknaudžiavimais. Tai jeigu jūs turėjot pajamas jūsų pavyzdyje taip ir nemokėjot įmokas, tai buvo piknaudžiavimas. Tokiu būdu maksimaliai turim vengti, reiškia, papildomų išlaidų, pateisinant piknaudžiavimą. Gerai, jūs čia dabar sakot apie vyresnio amžiaus žmogų, nes mes iš tikrųjų apie pensiją, o jaunam žmogui laimės dalykai kokie yra. Mat, mes tarsi sakėm, vyresnis žmogus, jeigu jisai apsuptas ten mylinčių žmonių aplinkui, ten turi kažką... Ne, čia irgi netiesa. Visiems yra tas pats. Ir jaunesniam, ir vyresniam visiems yra tas pats. Pagrindinis elementas, sąlygojantis žmogaus laimingą gyvenimą, yra savirealizacija. Tokiu būdu jaunas žmogus šitą labiau jaučia ir jis deklaruoja šitą. Vyresnis žmogus slepia, bet faktiškai išraiška yra ta pati. Kiek aš pažįstu daug žmonių, kurie sako, gulėčiau pležę prie jūros, nieko neveikčiau. Kiek iš tiesų istorijų su nuotraukomis jachtose, jau nekalba apie barakudas visokias, kurioms reiškia būtų tiesiog gyvenimo būdas iki pat pensijos, kad kažkas išlaikytų ir nieko nereikėtų daryti. Nu, čia iškreipta, nuo ko pradėjom šitą laidą. Man atrodo, čia gero pokalbio požymis pradėti pokalbį ir užbaigti tam pačiam taške. Aš nežinau, man atrodo, dar šiek tiek yra laiko iki pabaigos, bet jūs atėjot į tą tašką, nuo kurio pradėjom. Tai jeigu žmogus neišmoks ugdyti save, taip ir atrasti naujus horizontus savo gyvenimui, tai jau taip ir baigs pležę, kuomet suvoks, kad pūna. Supranta, tai yra viena baisesnė pabaiga žmogaus, baisesnė negu mirtis, tai yra puvimas. Taip? Ir tada belekta savižudybė. Tai dažnai žmonės, ypač meno arba tokio barakūdos, baigia savižudybėm, kadangi faktiškai neturi šansų išeiti iš savo pasileidimo tokio, kurį teisino, kurį laimėjo liktai, o po to žiūri, kad faktiškai purve nieko vertingo, vien vaidmainystė aplink. Nieks nemyli, jeigu užtenka visko turi. Suvokti tam, tiesą sakant, dažniausiai tai nesupranta. Taip, bet su amžiumi nėra galimybės nesuvokti, kadangi tas ateina iš vidaus, ne iš išorės. Ir jeigu turėjo inteligencijos, tai to labiau gali kentėti. Tai aš manau, ta pradžia, kurią pradėjom, na žodžiu, ugdyti... Džiaugsmų nekvėpia. Ne, kaip tik džiaugsmų kvėpia. Kad yra visos galimybės, ta drausmė atrasti savyje. Ir nelaukti, kol reiškia ateis. Ir mesti tą milijonierių su jachtą ir eiti. Kodėl? Bet jachtą puikiai galima panaudoti geriems tikslams. Pavyzdžiui, surinkti tos pabėgėlius. Arba daug gerų kitų dalykų padaryti. Turtas nėra problema. Turtas yra džiaugsmas ir papščiausiai reikia proto, sakau. Visur reikia proto, kad naudoti gerai tas galimybės, kurios duotos žmogui. Ir turtas, verslas, tai yra geriausiai įrankiai būti žmogumi. Čia jau matau jūsų katalikiškas pradas, pramušą. Mano paprasčiausiai žmogiškas. Padarom trumpą pertrauką, pratęsime po jos. Persona grata.
Tęsime persona grata. Boguslavas Gruževskis, Vilniaus universiteto socialinės politikos katedros profesorius. Apie laimę. Ko trūksta iki pilnos laimės? Be šio daug šnekėjom, matyt, ką, kas dar ne viską išgirdo, tai galės atsisukti paklausyti, bet vienas dalykas, kuris yra labai įdomus, mes sakom, vat, santykiai, vienišumas, kad suptų daug žmonių, artimų, laimingų, tai vienas iš tų dalykų galėtų būti, mes genant savo pradžioje laidos, kad iš tikrųjų, nu, kuo daugiau žmonių, tai tam tikra poligaminė sistema galėtų galbūt veikti. Jūs sakėte, vertėtų pasvarstyti apie tai. Aš labai nustebau, kad čia katalikiškam krašte poligaminiai dalykai ir taip toliau galėtų būti. Kodėl jūs kalbat apie tuos poligaminius dalykus? Taip, jie man, aš irgi faktiškai nesu kažkoks didelis žinovas šitos srities, bet aš labai aiškiai matau ir faktiškai kiekvienas klausytas gali pažiūrėti Lietuvos gyventojų struktūrą pagal lytį ir pastebės, kad nuo 5 metų labai aiškiai didėja disproporcija tarp vyrų ir moterų, taip? Vyrų mažėja, taip, ir faktiškai jau, nu, dabar tiksliai nepasiruošęs skaičių, bet aš atrodo, kad nuo 66 ar nuo 69 metų faktiškai jau vienam vyrui tenka 2 moterys, o po to reiškia jau ir 3 moterys ir panašiai. Tai vienas klausimas, tai yra ta disproporcija, taip? Iš kitos pusės auga vienišumo problema. Tai vienišumo problema. Aš net vienai draudimo firmai buvau pasiūlęs, kad pradėtų drausti nuo vienišumo. Suprantat, vienišumo draudimas. Tai vienišumo draudimas. Nu, toks vat. Kadangi matot, iš vienos pusės, kad mažėja vaikų skaičius, mažiau vaikų gimsta, iš kitos pusės Lietuva labai nukentėjo nuo emigracijos, taip? Ir ne visose šeimose buvo normalūs santykiai, ir dažnai vaikai nesirūpina savo tėvais, arba papščiaus piknaudžiauja savo tėvais, kad, pavyzdžiui, dėl pinigų ten kažko kreipėsi, o reiškia to atgulinio ryšinį dodo. Ir tokiu būdu vienišumas ateity bus dar didesnė problema, taip? Kadangi, nu, keičiasi, reiškia, vat, labai aiškiai mūsų disproporcija, auga disproporcija tarp vyresnio amžiaus žmonių ir vaikų, tokiu būdu vis daugiau žmonių, reiškia, neturės artimo žmogaus šalia su amžiumi. Tai tokiu būdu poligamija, suprantate, ir yra atsakas, kad faktiškai galima tokiu būdu kurti tos artimus santykius, vat, sprendžiant tokiu būdu tą vienišumo problemą. Vienas vyras, žmonas galėtų turėti? Nu, realiai kalbant, sunku, kaip čia žmonos, ne žmonos. Aš manau, aišku, turėtų būti apribojimas. Taip, aš galvoju, jeigu mes kalbėtume apie poligamiją, vat, vakarų, faktiškai dabar tai yra už įstatymų ribų poligamija, pas mus yra draudžiama, taip, yra leidžiama, pasaulyje tik musulmoniškose šalyse ir panašiai. Bet formaliai, tai aš manau, vat, poligamijos klausimas būtų net šiandien Lietuvoj. Aišku, aš manau, kad daugelis tik nusišypsos. Bet jeigu taip realiai pažiūrėti į poreikius, žmonių poreikius, ypač vienišumo problemą, ir man patinka, aš jau kelis kartus buvau 3 amžiaus universitetuose, skirtingus, ir aš darau tokią apklausą, kokios problemos yra svarbiausia, dažniausiai yra aišku sveikata, bet jau 3 metus aš įdedu dar klausimą vienišumas. Ir suprantate, pastovi, aišku, nedaug žmonių, bet jeigu paimsim, pavyzdžiui, 50 žmonių, nu tai 40 pasakys, kad sveikata, bet jau 10 pasakys, kad vienišumas. Ir tą vienišumą būtinai, nebūtinai pasakys sveiki žmonės, kadangi faktiškai jau sveikatos problemas turi visi. Bet ot jiems vienišumas yra didesnė problema negu sveikata. Tai ir aš sakau, ateity tokių problemų bus daugiau. Bet vienišumas yra pasekmė, iš esmės, turbūt, čia įstatymai nieko nelėmė, jie būtų leistų poligamiją, čia galbūt įstatymai net ir nedraudžia, kaip jūs sakote, poligamiją. Nu, vienybos draudžia. Tik tai, bet... Ne, poligamija draudžiama yra. Nu, iš principo... Negalima, jūs teisingai sakote. Tai nėra kažkoks, kas įstatymų persiekėjimo būtų, jie sodintų į kalėjimą dėl to. Gyvenk su kiek nori, jeigu ten tau pajamos leidžia. Ir gali ten, aišku, susituokti turbūt negalėsi su 3 žmonom. Bet, nu, bet matot, kaip kelia klausimus dabar, kai kalbant apie vienos lyties santykius. Matot, tai irgi galima gyventi, bet matot, tas netenkina, todėl ir čia. Čia eina kalba apie tam tikras garantijas, turtą, bet panašiai. Bet tai spręstų vienišimo problemą klausimas. Nu, atleistų dabar tuoktis, reiškia, su 3, kaip šariate, pavyzdžiui. Nu, ten turėti 4 žmonas, ar dar su gulovi 100, pavyzdžiui. Bet tai, o kas nuo to pasikeistų? Manote, kad rastų čia dabar? Ar kas būtų? Tai eina klausimas... Kaip čia šeiko pasiskelbti dabar? Tai nereikia nieko skelbtis. Eina kalba apie atsakomybę. Eina kalba apie santykius. Eina kalba apie pasitikėjimą. Taip? Paprasčiausiai žmonėms reikia artimo žmogaus. Ir va tokiu būdu teisėta
galimybė įteisinti tos santykius. Taip, jūs gal darysite dėl kažkokio ten turto ar kažką, bet viską reikia sureguliuoti. Bet potencialiai, nu tai sudarytų sąlygas, reiškia, turėti artimesnę aplinką, neturint nu to vaikų arba ten artimų šeimos narių. Todėl aš ir sakau, kad tai yra labai rimtas klausimas. Aš, aišku, jeigu taip kalbėt, nu, aš nu, mokslininkas, tai aš turėčiau ir norėčiau tada tokiu būdu ištirti šitą klausimą. Aš tik sakau, formaliai pagal pačią, reiškia, sistemą, pagal mūsų demografinius pokyčius, tai labai aktualus klausimas. Mano nuomonė tartime svarbesnis negu vienos, reiškia, lyties santokų įteisinimas ir svarstymas, kadangi jis sprendžino daug tikrai senstančios visuomenės problemų. Nors aš pritariu jums, kad ne, aš pats nežinau, kokia būtų reakcija, gal pas mus visi į tai krivai žiūri, bet aš manau, tai negerai, kadangi iš principo pas mus senatvė yra nepatraukly. Lietuvoje mes kaip tik priklausom šitam areolui, reiškia, šalių, kur senatvė yra nepatraukli, pavyzdžiui, priešingai kaip Skandinavijos šalis arba Beneliukso šalis, kur jau senatvė kažkur 20-30 metų nėra nepatraukli. O ką reiškia nepatraukli senatvė? Jinai... Senatvė, jinai turi savo vertę. Pavyzdžiui, aš iš visų šalininkas, turbūt žinote, yra nemažai straipsnių mano ir laidų įvariausių, kad faktiškai senatvė tai yra laimingiausias gyvenimo laikotarpis. Bet čia šita dar... Tai nėra saviapgaulė tam tikrą, nu, kalbėti. Ne, čia kaip tik yra tavo tikra, reiškia, gyvenimo, tikro gyvenimo vertės suvokimo išraiška. Na, kas tai jaunystė? Tai žalia, suprantat, nepatyrusi, primityvi, suprantat, gaivališka. Ir mes šitą sureikšinom ir, sakykim, dievinam. Nu, tai čia primityvumas, to pasireiškia mūsų primityvumas. Aišku, mūsų branda žema kaip civilizacijos, bet po truputį, aš manau, eisim prie šito, kad mes atrasim, reiškia, kaip tik sveikos senatvės grožį. Ir čia yra tikrai vertybė. O, reiškia, lankstyti su genitalijom, aš, reiškia, suprantat, pilnom kišenim pinigų ir tai pardavinėti kaip aukščiausia vertybė, ką mes dabar darom, 90% visos mass medijos, tai, reiškia, faktiškai šlovina grožį, jaunystę ir reiškia, nuseksualumą. Tai, reiškia, labai žemo lygio vertybė, absoliučiai primityvi. Aš džiaugiuosi, kad šiek tiek proto jau galima įgyti iki, pavyzdžiui, 60 metų ir atrasti kitą grožį. Noriu tikėti, kad ir Europa, ir pasaulyje visą tai atras ir mes į tą tokį savo primityvumą tame tarpe grožio kontekste ir kūno grožio kontekste ateityje teisinsim. O šiandien mes gyvenam praeitimi, mes tik turim patirtį iš praeities, iš jaunystės, bet jinai yra primityvi, labai žalia ir nieko tokio ypatingo gal ir nežadanti. Gaila, Boguslavai, gaila, kad baigėsi laikas mūsų laidos, iš tikrųjų. Ir, ja, aš tikrai norėčiau atsiprašyti klausytojų, kad gal mes neatsakėme daugelį klausimų, kuriuos pradėjom. Bet tai čia dar mes ne vieną kartą su jumis susitiksime, aš manau, ir vat už tai sakau, kad gaila, kad šitos laidos laikas baigėsi, bet tų laikų dar mes turėsime ne vieną, tikiuosi ir grįšime prie temų, nes dar labai daug jums klausimų liko, dar apie religiją, apie pranciškų, kitus ten dalykus, kurių mes nepalietėm, čia jūsų irgi gyvenimo pusės, kurių mes dar nežinojom ir apie jas reikia pasišnekėti, bet manau, kitą kartą, Boguslavas Gruževskis, Vilniaus universiteto socialinės politikos katedros profesorius šiandien buvo pas mus, ačiū Boguslavai, kad atvykote. Ačiū, Raigardas, kad pakvietėte, nuostabus pokalbis. Iki kitų kartų. Laimingai. Ačiū labai. Persona grata.